Labą dieną, su jumis kanalas Taro Akis. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną individualus runų magijos ritualas poniai N ir jos prašymų sudariau runų formulę tam, kad užčiaupti žmogų, kurio pikti žodžiai skaudina artimą žmogų. Ir runos sudėtos nautys, ansus, isa ir manas. Runos simbolizuoja, kad noriu kalbėti, tačiau viskas yra stabdoma vardan šito žmogaus gerovės, kurį jūs, ponė N, norite apsaugoti. Kad ritualas atliekamas jums, užrašiau runomis jūsų vardą štai čia. Nautys Eivas, Raido Isa, Nautys Gebo ir Ansuz ir ritualo atlikimo data. 22 diena. Grėsminga atrodo runų formulė, tačiau iš esmės čia yra panaudotos tik tais dvi runos, ansus ir nautys. Ansus tai yra atsakinga runa konkrečiai už mūsų kalbą, iškalbą, galėjimą sakyti, kalbėti, paleisti žodį, mintis, patarimus, viską. Nautys tai yra uždarimas, norėjimas, bet negalėjimas. Vadinasi, nuo šiol šitas žmogus, kad ir kaip norės įgelti žmogui, kurį norite apsaugoti, jo pikti žodžiai taip giliai į širdį, į sąmonę visur nebesmigs. Ir šitas žmogus šiek tiek, kad ir ką besakytų, kad ir kiek šnekėtų šitas žmogus, nebepasieks iki širdies ar minčių gilumos, iki pasąmonės, iki sakau gelmių ir nebesužeis jums brangaus žmogaus. Dabar aiškinu, kur šitos runos yra. Taigi, jas padariau labai, labai matote, plačias, tvirtas, tamsias, atributai taip pat tamsus, todėl kad čia jau šiek tiek šiandieną runų magijos ritualas yra, na, su nelabai didelė šviesa, šiek tiek su negatyvumo atspalviu ir su noru atsiginti nuo piktų liežuvių. Ir kur tos runos yra? Štai, ansus viena, štai, ansus antra, štai ansus trečia ir ansus ketvirta. Jos šitaip susijungia ir visą šitą kalbą, kuri gali suktis toliau, uždaro runa nautis. Tai yra norėjimas, bet nebegalėjimas ir nebesugebėjimas pasakyti to, kas galėtų pakenkti, sužeisti, užgauti, labai širdies gelmių suneraminti jums brangų žmogų. Taigi, uždarome nautis. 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 Ir nautis. Uždarimas. Viskas. Visas ratas užsidaro, kad tas žmogus bešnekėtų. Nautis runa jį stabdo. Jisai, kad ir kaip norėtų, jo žodis sužeisti kitą asmenį, savo tikslo, kokio jisai trokšta, nebepasieks. Toliau papildomos runos, tai yra manas ir dvi isa, manas runa, kurią štai čia va, matote, tai simbolizuoja žmogų, kurį norite apsaugoti. O dvi runos isa ir isa, tai uždaro prieimo prie šito žmogaus. Šita papildoma runų formulė yra reikalinga tam, kad tas žmogus taptų atsparesnis šitiem paleistiem žodžiam. Šitie paleisti žodžiai jau yra susilpninti.
šitas žmogus jau nebesugebės, nebėra savyje jėgų ir minčių išsakyti tai, kad sužeisti labai stipriai žmogų, kurį norite apsaugoti. Šitie jo žodžiai jau atsimuš kaip į sieną, todėl kad ir jūsų tas norimas apsaugoti žmogus taps atsvaresnis ir tvirtesnis. Visiškai čia žinoma kalbos dovanos mes negalime prašyti runų atimti, čia būtų jau juodoji ir piktoji magija, mes tik norime susilpninti su runų pagalba šito žmogaus kalbų neigiamą įtaką žmogui, kurį norite apsaugoti. Taigi, susilpninimas šito žmogaus kalbų, kaip ir užčiaupimas dalinis, o čia jūsų žmogui duodamas toks užšalimas, šiek tiek emocijų užšaldimas, kad šitie bet kokie žodžiai nebegalėtų giliai, kaip sakau, prasimušti, neįspramušti. Jau šitas jūsų žmogus turės kaip sieną, kaip ledinė siena, jisai taip nebereaguos. Aš tikiuosi, kad aiškiai pasakiau tikslus ir šitos visus runų kombinacijas ir formulės. Ir dabar jau pereisiu prie kito etapo, kuris, žinoma, bus šitų runų formulės aktyvinimas visomis keturiomis stichijomis. Toliau paaiškinsiu runų ritualo aktyvinimo pasiruošimo principus. Turbūt pastebėjote, kad svarbiausias čia atributas yra veidrodis, kuriame atsispindi priešingas vaizdas. Žinoma, visos keturios stichijos, kaip įprasta, reikalingos runų formuliai aktyvinti. Na, o papuošimai, gėlės arba šiaip įvairiausi papuošimai yra būtini, kad pagerbti dievus, runų dievus, kurių pagalbos mes prašome. Ir jums skirta runų formulė būtina, kad atsispindėtų veidrodyje. Kaip matote, jinai atsispindi. Šitas momentas yra labai svarbus, kad liežuvautojo pikti pasakyti žodžiai atsispindėtų ir grįžtų jam pačiam. Tiesiog jam sugrįžtų viskas bumerangu ir nepasiektų jums brangaus žmogaus širdies ir jo šitaip stipriai, kaip iki šiol, nebeskaudintų. Beje, kad runos atpažintų, kam yra skirtas šitas ritualas, kas yra nukentėjusysis ir kas yra kenkėjas, jų gimimo datos ir vardai yra užrašyti kitoje pusėje. Viešai jų rodyti visko šiek tiek pridengiu nenoriu. Nukentėjusiosios pradžioj ir pabaigoj uždėjau runas Isa, tokias pat, kokias matėme čia, kad ją apsaugotų ir uždarytų. O žmogui, kuris kalba skaudinančias kalbas, uždėjau taip pat Ansus ir Nautys runas iš abiejų pusių. Taigi dabar jau tikrai pereinu prie runų formulės aktyvinimo. Taigi keturios stichijos, kuriomis aktyvinama runų formulė. Dar primenu, kad prieš tai jinai yra suaktyvinama kvėpavimu. Tai yra vienas iš greičiausių ir pakankamai efektyvių būdų. Tačiau stichijas aš vis vien papildomai naudoju dėl efektyvesnio ir garantuotesnio veikimo. Taigi, jums matyta formulė, formulės data, jūsų vardas, pati formulė ir kaltininko ir nukentėjusiųjų duomenys, kad formulė runos atpažintų, dėl ko jos yra sukurtos ir kieno, kokią kryptimį, kokiu veikimu turėtų
viską vykdyti. Taigi oro stichija, ugnies stichija. Žemės stichija ir vandens stichija. Taigi, runų formulė suaktyvinta visais būdais ir bus padėta kažkiek turės pastovėti dar priešais veidrodį. Tai, kad matytųsi ir papildoma formulė. Ir kažkiek laiko pastovės, aš sukalbėsiu papildomas maldas, kurios reikalingos. Ir po to pereisiu prie kito etapo. Ir toliau jūsų matyta runų formulė yra tiesiog dabar konservuojama ir paruošiama štai paruošiama tam tikram kitam etapui štai į maišiuką vienoje pusėje užrašomas, kad kenkėjo gale kalbėti yra uždaroma. Kitoje pusėje jums norimo apginti žmogaus, štai tas žmogus yra apsaugotas nuo skaudaus reagavimo į tai. Taigi, manas isa isa, o čia ansus ir nautys. Sunku kalbėti ir sunku įžeisti. Toliau kitame etape šita formulė bus užkasama į žemę tam tikroje vietoje. Ir štai po šito ąžuolu šventoj žemėj. Kaip suprantate, bus užkasta runų formulė. Tai bus panaudota šį kartą kapų magija. Ir garbė Odinui. Su jumis buvo kanalas Taro akys.